Sveiki, šiandien specialiu prašymu ir pageidavimu nagrinėjame, kaip veikia Ocean Audio, tai yra kaip sutvarkyti garsą naudojant Ocean Audio. Kas nežinote, tai Ocean Audio yra Audacity alternatyva, nes dabar nuo šiol Audacity yra uždaro kodo ir daugelį tai paskatino ieškoti alternatyvų ir Ocean Audio yra viena iš jų. Ji yra labai tinkama vesti video pamokoms, nes yra labai paprasta ir jie labai greitai redaguojamas garsas. Taigi dabar pasiimsiu vieną kažkurį garso įrašą, jį galite tiesiog paimti ir įstumti. Galite įstumti ir daugiau garso įrašų, jeigu tik tai turite. Kaip matote, palaiko tik tai vieną takelį, daugiau takelių kaip Audacity pribesti neleidžia. Taigi, prieš pradedant redaguoti garsą, pasitikriname, ar mūsų garsakalbis nustatytas 50%. Tai yra nerašyta taisyklė, kad jeigu girdėsis ant 50% gerai, tai vadinasi girdėsis ir kitose garsakalbiuose. Ištrinti nereikalingas garso įrašo vietas galite su delete, tiesiog pažymite ir paspaudžiate delete, aišku, paliekate šio kitokį tarpą, jeigu tai pradžia. Tada, jeigu girdėti įkvėpimai, galbūt tai nutiko, ir atodusiai, tai tada generate silence. Jeigu labai didelis tas tarpas, tai jį galima tiesiog paimti ir šiek tiek pratrinti. Kaip sakiau, Ocean Audio yra labai paprastas, tai ir labai greitai jo galima redaguoti garsą, tai tiesiog ištrydus įkvėpimus, ilgus tarpus ir taip toliau, tai galima daryti effects, noise reduction, automatic noise reduction. Jis automatiškai sutvarko garsą. Aš tikiu, jo kiekvienas iš mūsų turi papasakoti. Pabaigę garso redagavimą, mes tada paspaudžiame generate, tiksliau atsiprašau, effects normalize. Aš tikiu, jo kiekvienas iš mūsų turi papasakoti po kokią nors istoriją. Ir štai mūsų garsas suredaguotas, tai tada spaudžiame file, export, įsirenkame kokiu formatu norime, dažniausiai tai pas mane nusatytas yra VAV-as, tada galima pasirinkti load exported file, kad iš karto atidarytų failą jį eksportavus, bet aš to nežymėsiu, tiesiog spaudžiu export ir parašau pamoka numeris 1, pavyzdžiui, pamoka, nu gerai, pamoka 2 ir save. Kadangi garso įrašas labai trumpas, tai jis turėtų labai greitai saugoti. Tai tiek šioje pamokoje, kaip matote, tai tikrai yra labai greitas garso redaktorius.